eina ne tik žmonės, bet ir medžiai. Ir sutrukdė alyvą žmogui. Ir nukirto alyvą žmogus. Ir prakalbo alyvą lietui. Atei greičiau, neužtruk. Numazgok plikąją žemę ir mano skaudantį strampą. Ir kiemo švarųjį kampą, kurio manosios šakos nedengia. Kitas eilėraštis yra apie menininkę, dailininkę, poetę, kuri atidavė save, mokydama vaikus tapyti, piešti. Dabar sunkiai serga. Skaistė. Jos feisbuke nebuvo ir iš gyvenimo ji išsitrynė. Iš dūzgiančių idėjomis ir žmonėmis dirbtuvių teliko tik kukli darbų kasdienių pynė, kurią ji pynė nepailsdama, kol kojos susipynė, sutrūkinėjo raumenys ir sausgyslės atleido ją nuo ėjimo. Ir visažinė Kretingos dvarų dama, sunkiu sielvarto debesiu ant žemės nusileido. Kaskart naktis, kai kūnu nuropos, suirzusi tave palikusi prie tako, ir baimė sės, ir vėl pati sugrįš paguost, tu prisiminsi, kad jėgų tau neužteko. Ten, kur reikėjo, kur galėjai, kur vilkais vos pažeme, o gal išvis mainiais chameleonu, tau neužteko ryžto su ugnim pažaist, nestoviniot pakampėmis ir neskersai, nei strižai kreivai, ne šonu. Tau neužteko stuburo slankstelių, kalcio kaulams, kietumos. Tau neužteko valios, geležies ir raudonų kūnelių. Ir kelio neužteko neregiui parvest namo, ir neįgalų nuramint ir pamaitint bedalį. Kaip mokėjau ėjau, kaip mokėjau, tomis pėdomis, tom pačiomis, kur turėjau, negalėjau kitaip, tik tai taip tegalėjau, kaip ėjau, nes tik tokias pėdas aš turėjau. Ačiū. Labas vakaras. Šiemet.